Labą vakarą visiems, tete a tete kazino LKL skaičiuoja savo antrąją dieną. Vakar prasidėjo oficialiai, galima sakyti taip, praktiškai tas sezonas startavo jau 23-asis ir vakar sužaistos kelios rungtynės rezovų, bet vėlgi favorite be jokios abejonės yra Žalgirio ekipa. Tai kalbėjo prieš rungtynės Gintaras Krapikas, sakydamas, kad taip, čia iš trijų taškų zonos meta ir nepataiko. Dabar Jomantas, kova dėl kamulio ir pražanga ir du taškai. Dudžinskis užsivedęs. Linija. 10 sekundžių iki atakai skirta laiko pabaigos. Meta ir pataiko. Dabar Robertas Jevtokas didžiai rungtyniavo pasiruošimo cikle, kalbant apie puolimą, apie pelnytus taškus. O čia iš pokrepšio taškus pelno Robertas Jevtokas. Tai bando ir daryti Mantas Kalnietis. Sugrįžęs į Žalgirį ir Kalniečio metimas iš toli yra taiklus. Na, Naitas ir pavyksta tai padaryti šiam krepšininku. Ir čia perdavimas į baudos aikštelę ir SMS Morėjus. Nebuvo geriausias Lietuvos rinktinės treneris, taigi susiskambindavo ir su Šarūnu Jasikevičiumi. Ir perdavimas Jonas Kukliukas. Gražina kamuolį atgal, matomas ir gražus perdavimas. Vukukas nepataiko iš pokrepšio. Taip ir atvykęs į Lietuvą iš karto kalbėjo, kad pažįstų nemažai lietuvių. Bando nugarą į krepšį prieš Dudžinskį. Kibi Dudžinskio gynybo ir tikrai gera. 4 sekundės lieka. Seibutis meta iš toli ir pataiko Renaldas Seibutis gynių eigoje. Žiūrėti, kaip viskas vyksta ir planą dėlioti. Žalgirio komandai pavyko stebėti Šiaulius ir šiek tiek galbūt labiau paanalizuoti. Čia puiki paskutinioji taka. Renaldas Seibutis atlieka juvelyrinį perdavimą. Simas Anderis vėne pelno taškus. Ir tai yra 38-47 po pirmųjės. Ir tai yra 50%. Šiauliai pataikė 4 iš 14 ir tai yra 29%. Leonavičius. Skotas tas 4 pražangas susirinko vos per nepilną 6 minutės, o čia Gintaras Leonavičius ir toliau. Buvo ir daugiausia, buvo Mantas Kalnietis, buvo ir Kasparas Vecvagaras, o čia perdamas Kalniečiui, greita ataka ir mas ir be jokios abejonės didžiausias Šiaulių deficitas šiuose rungtynėse. 2 sekundės lieka ir matomas pelno taškus. Ir 2 taškai bei pražanga. Per pirmasis 20 minučių Leonavičius. Štai taip, nardo koks Leonavičius perdavimas. Fantastika ir Cvageras. Seibutis ir Seibutis prasiveržė. Taškų norėtų, kad jie būtų įskaityti. Tveria kamuolį dabar Šiauliai. Greitas išpuolis Paulius Dabrauskas. Iš pokrepčio taškai 63-69. Jo perdavimas Galvanas prie 3 taškų zonos. Veržiasi, meta sudėtingą metimą ir pataiko. Galima kalbėti taip apie rungtynių pradžią. Na, po to jau situacija buvo kitokia. Hamlinas taiko ir galutinis rungtynių rezultatas yra 64-78. 79-81. Taip, 69 laimėjo rungtynės ir Vilniaus Lietuvos rytas.